Sveiki, šaušo gražus, sekmadienio rytas. Artėjom prie Suvalkų. Tu greičiau kalbėk. Atvarėm į Jūrmalą. Einame į senamiestį. Vykom į Rundelę. Mes Žešuvė. Vaizdas į langą. Vykom į Sinne Vilą. Nu, sveiki. Sveiki, išaušo gražus, saulėtas, sekmadienio rytas. Šilumos dar nėra taip, apie 10-10 laipsnių, tai vėsus šaltokas. Nieko gero. Nu, bet mes tik saulutė išlenda ir bandom kažkur pavažiuoti. Šiandien sekmadienis neišimtis, tai varysim kažkur, kur bandysiu parodyti. Šalto, baisu. Kai vieno mano gera pažįstama sakyti siaubas. Šaltojo karo muziejus. Ir visa grupė atvarėsi. Bet gerai, pravažiavom pro tą vietas, kur pamatėm, kad yra gerų vietų ten. Taip, dviračių maršrutai. Kad ten daug vabžių. Man reikia užfiksuoti minų laukus. Tai mes pizdukai esam, tai čia nu, mum negrįž. Nu kur pradėt dabar? Nu čia vakar. Startuojam. O ką čia tie? Vieną mūsų gidas. Start. Reikėtų paruošimo paleidimui ir paleidimo yra nuo salė. Laikinimas bazėje, tai esnaja Baltarusijai. Baltarusijai sulaikina, žiūrėk, su Rezaku ir Vara. Praaiškite tai jau, žiūrėk. 5 metais. Įgulos poilsio patalpa. Sovietinės strateginės svarbos balistinės raketos Lietuvoje. Tai žiūrėk, čia matai, tai kulkikės. Eik tu nafikas. Čia kulkos vaidas, kas čia? Prieš lėktuvinius automatą. Sovietinį raketų paleidimo kompleksą Dvina sudaro 4 šachtos raketos. Jo, įeinam. Čia boulingo trasa, kas čia? Ir nesukaukė atsiskusi. Nu, kokį skirti. Padaryti nuotrauką. Aš sukaukė, jį sukaukė. Geras, ane? Na, tai kas čia turi įdėtis? Čia išėjimas ten. O čia dar į apačią kažkokį? Nu. Kokie jūs čia vienuodė esat? Kiek ten tu? Štokia kateloka, aš pusę metų srebėjau blembą. Pasatelniai, netložniai, varinai, vastanavitelniai raboti, va čia iki paraženiai. Čia dabar galėtų pasiskaityti karantino sąlygų. Jo. Nu, Lena, praveskite ekskursiją. Kam čia ta raketa skirta? Čia naikinti lėktuvus. A. A tai iki 22 km skrydžio nuotolis. Greitis 600 metrus per sekundę, raketas masė 630 kilo. Vau, tikrai. Brolė, ne? Praplikęs nuo radiacijos. Čia įėjimo.
įėjimas į bunkerį, raketų paleidimo vieta. Atvykom prie Platelio ežero. Kaip čia gražu, kiek jachtų daug. Nu, įkiši ranką. Gal eisim maudytis? Abejoju. Pėduos gal. Taip, energetinių labirintų ir geometrinių figūrų parkas. Eisim apžiūrėti. Čia ta prasme turi eiti ir daryti kiek. Labirintai. Vainam ant potelį, ne? Gėliukus. Taip, mes Plungėje. Oginskio rūmai prieš mus. O, koks grožės. Žodžiu, čia pasirodo. Nesu buvęs jau Plungėje. Nu, ponia, ką jūs čia veikiate? Vieną nuparėjį priekį. Gražu. Šiaip viskas pradės žydėti. Gražu. Bažnyčios bokštai. Matosi. Ačiū, kad žiūrėjo, mėly žiūrovai, mokslo ir menų žinovai, ponai darbininkai, bedarbiai ir daktarai, Seimo nariai, dėkui ir jums, žemdirbiai. Atleiskit, kas ne taip. Tad sako, ačiū, kad žiūrėjo, mėly žiūrovai, mokslo ir menų žinovai, ponai darbininkai, bedarbiai ir daktarai, Seimo nariai, dėkui ir jums. Jums padėkot, mėly žiūrovai, jums palinkėjau.